trenerį iškovoto pergalę 81-74. Kokie jūsų komentarai apie šį mačą prieš Alytų? Na, matau, žiūrit statistiką, bet statistika tikrai neatspindi, kas vyko aikšteliai. Pas manęs buvo komandų žaidėjų, kurie galbūt statistikoje šiandien ne taip gerai atrodo, bet paminėsiu vieną Domarkas, kuris atliko labai gerą darbą. Gindamasis ypač prieš didelius, tai šitoj vietoj džiaugiuosi, kad mano komanda atėjo teisingą mentalitetę. Tikrai jaučiau, kad yra ryšys su komanda, aš galiu juos kontroliuoti ir jie daro teisingus sprendimus įvykus vienai ir kitai klaidai, ko nebuvo paskutinėse rungtynėse prieš Nevėžį. Tai šitoj vietoj manau, kad teisingai priėmėm pralaimėjimą ir teisingų mentalitetų atėjom į rungtynės. Aišku, galas irgi nebuvo pats tai, ko aš noriu, bet tai yra gera video, gera pamoka, kaip reikia teisingai žaisti galus. 19 atkovotų kamuolių puolime turbūt vienas iš tų faktorių, kodėl šiandien iškovota pergalė. Aš manau, kad čia tai parodo nusiteikimą rungtynėm. Minotas eilinės žvėriškos rungtynės pasinaudojo tomis spragomis Alytaus komandoje turbūt. Regimantas tikrai yra ramstis mūsų komandoje. Jisai turi ne vieną savo ginklą, kurį naudoja ir šiemet šiose rungtynėse galbūt tie tritaškiai jam netokie buvo, ką jisai gali daryti, bet vis tiek aš matau, kad tikrai džiaugiuosi, kad jisai vis kyla. Tai plius minus rungtynės didžiąją dalį pavyko išlaikyti tą kontrolę tos paskutinės minutės. Be abejo, aišku, paskutinės minutės ir jos yra, turi mentalitetų nusiteikti ir parodysi, kas yra šeimininkas aikštelį, o net ir šiai padaryti vieną, dvi klaidas, kur varžovai jau stengiasi kuo greičiau užbaigti atakas ir, aišku, varžovai pasisekė tritaškiai. What are your first thoughts about this game against Prienai? First, congratulate to Sivet. And today we lost the game defensively, first of all, with the boxing out, because they did 19 offensive boards on us. And after this, they scored 20 points. And here was the main difference. Okay, offensively we have bad shooting night, but I believe in my players, they will make these shots. But the main problem was this offensive boards and defensive transition in some moments. Treneri, buvo paklausta mintis apie rungtynės. Treneris sakė, pasveikino Prienus bet komandą su pergale. Tačiau buvo nusivylęs komandos kovingumu, taip kaip buvo atsitvirinėjimai varžovų žaidėjai po krepšiu, pralaimėta lenta. Tačiau tai treneris vertina kaip didžiausią priežastį pralaimėjimo, nepaisant to, kad komandai puolime nebuvo pati geriausia diena. I like the newcomer Eric Stadtwaite's performance today. So, correct. Yeah, just correct. Yeah. What about other guys who played? Who of them played well? All of them? You think from our roster or from them? No, I mean from your side. From our side. I cannot now separate after losing the game. But Jutsikas was pretty nice today. Offensively, yes, but defensively he has a lot of defensive mistakes, so that was same. It's big gap. It's not just if you score 20 points, but if you receive 30, it's problem. Turnovers was also... Yes. I forget to mention this. Yes, today this is, I think, our record. Usually we have our average is 11, so today, yeah, we didn't control the turnovers and big problem. Paklausęs apie savo komandos žaidėjų pasirodymą, treneris neišskiria, nenorėjo išskirti nei vieno žaidėjo geresnio pasirodymo, tačiau buvo nusivylęs ne to, kaip jie žaidė poliame, tačiau kaip darbavosi gynyboje ir dar kartą paminėjo, kad viena pralaimėjimo priežasčių buvo padarytos klaidos poliame.